Labusikos visi mūsų laikeriai, šerintai ir šerifai. Čia Nikolė ir Nijolė. Geriausi patarimai, lifehackai ir visokie tipsai. Kitaip sakant, tobulas kontentas visiems tiem, kurie nori suspėti su visais čeindžiais ir trendais. Beje, šiandien mes nieko nereklamuojam, nerekomenduojam ir nesiūlom nusipirkti. Jo, bet šitas lūpdažis yra topų topas, žinokit, ir mano savaitės atradimas. Nauja išbandy? Ne, žinok, čia mano senas, buvau vasarą rankinukė kažkur nukišus, tai dabar iš naujo atradau. Geras. Šitas kainytės rasit komentaruose arba parduotuvėse. Bet dabar pakalbėkime apie kai ką svarbus. Jo, ateina toks metai, žinokit, kai jūsų vaikinas dažniau sakys ne jūsų vardą, o tokius žodžius kaip Londė, Anglija, Prancūzija, Olandija, Ispanija, Brazilija, Argentina. Nebent jūsų vaikinas yra geografijos mokytojas, tai tada šitus žodžius jisai taria gan dažnai. Turėjai vaikiną geografijos mokytoją? Ai, nu tai čia jau labai senai tas buvo. Kažkaip reikėjo kontrolinių geografijos išlaikyti mokykloje. Okei, šitą temą gal neteriai, arba jeigu ir eteriai, tai tikrai ne mūsų. O ką aš bandau pasakyti, tai jau greitai prasidės futbolas. Taip, čia tas metas, kai jūsų vaikinas rodys daugiau dėmesio ne jums, o visokiem ten Neymaram, Ronaldam, teisėjam ir visiem kitiem futbolo. Gali būti, kad tai žiauriai erzins, kad ta situacija atrodys labai mesi, bet nesiparinkit. Žinokit, kad futbolo varžybos yra santokos anonsas. Taip, čia toks trumpas pavyzdys, kas būna po to, kai apsiženį. Vyras nervuojasi, geria alų ir prašo neužstoti jam teliko. Bet nereikia išsigąsti, žinokit, futbolas yra šventė ne tik dėdam, išnaudokite tą laiką sau. Kol jie leidžia vakarus bare su draugeliai, susitikite su draugėmis. Užsirašykite spa, išbandykit tinderį, keramiką ir kokius nors linijinius šokius. Bet visą tai tinka tik tuomet, jeigu esate senos sukirpimo moteris, kuri pasiduoda stereotipams, lyčių vaidmenims ir kitoms anekdotinėms nesąmonėms. Nes realiai tai futbolą žiūrėti mes mėgstame ne mažiau už vyrus. Man pavyzdžiui, futbole labai patinka du dalykai. Kai Ronaldo įmušęs įvertinus velka marškinėlius. Arba ta italų taktinė sistema 5-4-1. Jo. O man tai, žinokit, visada būna sunku išsirinkti, už ką reikia sirgti. Nu tai tu, pavyzdžiui, galėtum išsirinkti šalį, už ką sirgti, arba nu, kas patinka tau toje šalyje. Nu, šiaip tai angliškai aš moku. Tai kaip ir galėčiau už Angliją sirgti, bet kažkaip norėtųsi palaikyti tuos, kurie turi šansą laimėti. Tai tugi Portugalijoje tos to gavai Madyros saloj, tai galėtum už tas Portugalus. Oi, ne. Žinokit, aš ten telefą pamečiau. Aš Portugalijoje niekada netleisiu. Niekada, niekada. Niekada. Nu, čia visiškas banas jau ir futbolui, ir valstybei, visiškai. O tu pati už ką sirgsi? Už Braziliją. Kodėl? Grožio salone įkalbėjo pabandyti, tai aš nuo to laiko renkuosi tik Braziliją. Tada aš palaikysiu Olandus. Kodėl? Sūrį mėgstu. Taip kad visos mėgaukitės futbolu ir geografija. Tai labai labai faina. Ir tik kartais perzinkit bernus, kad nesuprantat nuošalės taisyklės. Juk ten nėra ko nesuprasti, ne? Čia buvo Nikolė ir Nijolė. Sekit mus, rašykit mums komplimentus ir komentarus. Mylim, bučiuojam, reklamuojam ir geros pūlės. Mua!